diena, pirmiausiai norėjo Delfi klausti, po to LTV. Prezidentė ir laikysite savo pažado netvirtinti ministrų, jeigu jie netleis nurodytų viceministrų, jau damas ir aš atsidūrusiu. Na, norėčiau galbūt ne apie pažadus dabar, o apie turinį, kad remiantis kriminalinės žvalgybos įstatymu, kuris įsigaliojo tik 13 metais, pirmą kartą naudojama procedūra, kuomet, jeigu atsiranda įtarimų arba įvairių šešėlių slaptosios arba teisėsaugos institucijos privalo informuoti valstybės vadovus, o jie turi atsižvelgti šią informaciją ir vykdyti savo politinę pareigą. Tai yra prevencija, kad valstybės lėšos ir valstybė nebūtų išvagiama. Tai šią pareigą turėsiu vykdyti, nes tai yra mano pareiga. Ponas Sabatauskas pareiškė, kad jūs neturite iš vis keisti ministrų, nes tai ne va tai toks automatinis veiksmas. Jie atiduoda įgaliojimus ir jūs tiesiog... Galėčiau pakomentuoti, bet nekomentuoju. Tokį principą turiu atskirų pareigūnų, neraštingų pasisakymų. Tegul perskaito konstituciją. Ar juk gali būti toliau ministru? Pasižiūrėsime. Prezidentė, vyriausybės vadovas sako, kad pasitikė vyriausybę, o visi argumentai iš tikrųjų yra įslaptinti toj pažymuose, jūs turite. Tai kaip jūs... Man, jie nėra įslaptinti. Ir premjerui taip pat nėra įslaptinti. Ir kiekvienas politikas, ypač tas, kuris priima sprendimus, privalo vykdyti valstybės skaidrumo prevenciją. Tai yra pareiga tiek mano, tiek premjero. Ar jūs jau šiandieną galite pasakyti, kiek ministrų vis tik netvirtinti? Ne, šiandieną nenorėčiau apie tai kalbėti. Gerai, ačiū visiems. Su dienų švente visus pirmiausia. Sveikinu. Ką tik atidarėme ir linkiu visiems pasidžiaugti. Bus nuostabus oras, nuostabi šventė, daug svečių ir svarbiausia, didžiuokime savo Lietuvą. Sėkmės visiems.